Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. 1920-ųjų gegužės 15-ąją Kauno teatro pastatą susirinko posėdžiauti steigiamasis Seimas. Jam sukanka 100 metų. Apie tai kalbame su istoriku, rašytoju, diplomatu Alfonsu Eidintu. Pone Eidintai, gerą dieną. Labą dieną. Pradėkime nuo to, kaip apskritai parlamentarizmas atkeliavo į tuos laikus ir į Lietuvą. Taip, šitas įvykis buvo labai laukiamas Lietuvoj ir neveltui kilo toks didelis ir ažiotažas dėl to, kaip patekti tą salę, nes vietų skaičius buvo labai ribotas. Na, visų pirma, reikia pasakyti, kad steigiamasis Seimas buvo reikalingas kodėl? Todėl, kad iki tol Lietuva kaip valstybė kūrėsi laikinaisiais pagrindais. Tai yra veikia laikinoji Lietuvos konstitucija, visos vyriausybės buvo laikinos ir parlamento vaidmenį vaidino praplėsta, padidinta Lietuvos taryba, kuri, kaip prisimenam, buvo išrinkta vokiečių valdžiai leidus ir dėl to Lietuvos nepriklausomybės priešininkai aiškino, kad Lietuva yra vokiečių projektas ir Lietuvos taryba yra klusnus įrankis, nors taip iš tiesų nebuvo. Tai taryba, Lietuvių konferencija Vilniuje vis tik tai tą saugiklį įdėjo, kad Lietuvos santvarka santykių su kaimynais spręs steigiamasis Seimas demokratiniu būdu Lietuvos, visų Lietuvos gyventojų išrinktas. Ir štai ta diena atėjo labai nelengvai, kovojant frontuose su bolševikais, su bermontininkais, susirėmimai su lenkais ir gavus tokią atokvėpį buvo surengti rinkimai. Tai steigiamasis Seimas turėjo būti išrinktas ir buvo išrinktas visuotiniuose balsavimuose. Visų Lietuvos gyventojų dalyvavo apie 80-90% rinkėjų pagal tai, kas buvo įtraukta į sąrašus, bet iš karto turim pasakyti ir tenka pripažinti, kad ne visa Lietuvos teritorija, į kurią Lietuvos politikai pretendavo, galėjo rinktis, nes rytų Lietuva buvo užimta Lenkų ir 9 apylinkės numatytos mažoji Lietuvoje, faktiškai Klaipėdos krašte, ten jau šeimininkavo prancūzai, kuris buvo, kraštas buvo atplėštas nuo Vokietijos ir ten irgi Lietuva negalėjo surengti rinkimų. Bet vis dėlto 105 atstovai išrinkti nuo politinių partijų susirinko tą lietingą tokią dieną, nes saulė nešvietė kaip šiandien, lygiai prieš 100 metų, 6 valandą vakaro susirinko į muzikinio teatro, į teatro salę. Kodėl parlamentas ne tik kad buvo toks, bet ir tapo pagrindinė šalies politinio gyvenimo ašimi? Kitaip turbūt ir negalėjo būti, kadangi Seimas turėjo nustatyti santvarką ir Aleksandras Stulginskis, išrinktas steigiamojo Seimo pirmininku, ir konstatavo, kad paskelbė Lietuvą esant atkurtą kaip valstybė, kaip demokratinė respublika buvo akcentuota, nes, kaip prisimenam, Lietuva ilgai, Lietuvos taryba dirbo su konstitucinės monarchijos projektu ir buvo daug norinčių, kad Lietuva taptų konstitucinė monarchija, žinoma, kalba eina apie irgi konstitucinę demokratinę valstybę, bet vis dėlto, kaip jau minėjau, tai Lietuvos tarybos tik tai. Lietuvos taryba neturėjo visos tautos įgaliojimų. O steigiamasis Seimas gavo įgaliojimus. Ir štai būtent steigiamojo Seimo pirmininkas rado reikalą pakartoti iš esmės vasario 16 dienos akto teiginius šitą rezoliuciją. Jinai buvo vienbalsiai priimta, kad Lietuva yra atkurta kaip demokratinė respublika su etnologinėms sienom. Čia atskiras klausimas, ką reiškia etnologinėms sienom, nes šiaip jau redaktorės, kaip pamatydavo
mano citatose etnologiniam išbraukdavo, sakydavo, čia klaida, čia yra etnografinės sienos, ne etnografinės. Šituo pareiškimu Lietuva ir pabrėžė, kad gali būti į Lietuvos valstybę dar ateiti teritorijos, kuriuose nekalba lietuviškai, kurios nėra dar. Aš turiu omeny visų pirma Gardino sritį, kuri buvo pareiškusi norą prisijungti prie Lietuvos, būtent Baltarusių darinys daugiausia, ten buvo ir lietuvių be abejo, ir tos teritorijos dar likimas garantuotai nebuvo aiškus. Ir apskritai Seimas rinkosi tokioj neramioj situacijoj, galima sakyti, kad Lietuva buvo pripažinus tik Vokietija, o daugiau buvo problema su pripažinimu. Štai dar dėl ko reikėjo steigiamojo Seimo būtinai, nes pripažinimas buvo siejamas su tuo, kad valstybė neturi valdžios, kurią būtų išrinkusi gyventojų dauguma. Žvelgiant į to meto europinį kontekstą ir į santvarkas Europoje, ar pataikyta su ta santvarka į madas, sakykim taip? Taip, kada Europoje pirmojo pasaulinio karo pabaigoje buvo nušluotos revoliucijoje eigoje visos monarchijos, įskaitant ir Rusijos, ir Vokietijos žemė monarchijos, ir Austrijos, ir Vengrijos monarchija. Tai be abejo, kad pagal Amerikos pavyzdį prezidentą Woodrow Wilsono 14 punktų deklaraciją apie demokratiją ir žmogaus teisės ir tautų apsisprendimo šūkį ypatingai, akcentavo tautų apsisprendimas. Tai žinoma, kad Europoje tvirtinosi daugmaž ir naujosios tos atsiradusios valstybės, jo įvyko rinkimai į steigiamuosius parlamentus, jau anksčiau negu Lietuvoje pasisekė tą padaryti ir nusistovėjo demokratinių respublikų santvarka, taip kad Lietuva ėjo teisingų kelių. Ir būtent steigiamasis Seimas priėmė vieną iš demokratiškiausių Europoje konstitucijų, surinkęs geriausius pavyzdžius. Ir 22 metų mūsų konstitucija buvo labai svarbi, tai yra steigiamojo Seimo vienas iš pagrindinių tokių, sakyčiau, pasiekimų. Ir pirmą kartą šitoj konstitucijoje buvo labai aiškiai pasakyta, kad valstybinė kalba Lietuvoje yra lietuvių kalba. Tai yra svarbu. Ir demokratinė konstitucija, rinkimų teisės moterim ir panašiai. Žodžiu, visa tai, ko mes didžiuojamės, ir ta linija buvo visų demokratinių Lietuvos žmonių tokia ideali linija. Jeigu prisimintume 49 metų Lietuvos partizanų konferenciją ir priimta ten rezoliuciją, tai ten irgi buvo paminėta, kad vadovaujantis 22 metų Lietuvos konstitucija. Tai yra ne Smetonos, bet 22 metų. Štai kokia svarba ir kokia reikšmė jos. Pradėjo tada formuotis ir parlamentarizmo tradicijos kaip tokios. Iš kur buvo semiamasi įkvėpimo, skolinamasi idėjų galbūt? Visų pirma, turbūt dalis Seimo narių buvo Rusijos Dūmos nariai iš lietuviškų gubernijų. Yra teisininkų buvo nemažai šitam steigiamajam Seime. Visi šeši žydų atstovai steigiamajam Seime buvo teisininkai ir dalis iš jų buvo taip pat Dūmos nariai, buvo ir lietuvių. Tai visų pirma, žinoma, parlamentarizmas. Bet tai nebuvo paslaptis, jis apie parlamentarizmą buvo demokratinių valstybių, nes, sakykime, monarchijos irgi, Skandinavijos monarchijos buvo demokratinės ir ten buvo parlamentai. Tai semtis iš ko pavyzdžių buvo, o lietuvių atveju, tai mūrų už respubliką, mūrų stojo Amerikos lietuviai. Ir jie tą pabrėžė karo metu įvykusiose konferencijose su Lietuvos tarybos vadovais, kad visi Amerikos lietuviai stoja už respubliką prieš monarchiją. Monarchija jiem asociavosi su išnaudojimu, su nedemokratiniam laisvėm, diktatui ir taip toliau. Tai čia buvo gal tokie pagrindiniai šaltiniai. Kiek svarbus apskritai buvo valstybės formavimėsi paminėtų Amerikos lietuvių vaidmuo?
Amerikos lietuvių vaidmuo buvo svarbus, kadangi tai vis dėlto apie 300 tūkstančių organizuotų žmonių, kurie padėjo lietuvių tautai ir leido daug knygų ir laikraščių ir siuntė į Lietuvą finansų. O pirmais metais nepriklausomybės, tai būtent Amerikos lietuvių fondų ir aukų dėka Lietuva gavo, išlaikė savo diplomatinę tarnybą jauną susikūrusią, galėjo lietuviai važiuoti dalyvauti Paryžiaus taikos konferencijoje kaip delegacija ir kur pirmasias diplomatinės atstovybės. Tai buvo labai svarbu ir iš dalies ir vyriausybėm algą mokėti, paskui jau, kol Lietuva suakumuliavo savo biudžetą, jau iki tol buvo labai, labai svarbu. O ta pagalba ėjo ir toliau įvairiom formom, įvairiom sritim ir politiniam partijom netgi, kadangi, reiškia, adekvatus politiniai susivienimai buvo ir išeivijoje. Taip kad čia tas... tokie ryšiai, jie buvo labai svarbus ir į Amerikos lietuvių organizacijų nuomonę buvo atsižvelgiama. Antra vertus, Amerikos lietuviai turėjo vaidinti svarbų vaidmenį išgaunant Jungtinių Amerikos valstijų pripažinimą, kaip valstybės pripažinimą de jure ir de facto. De facto ir de jure, tiksliau eilės tvarka. Pone Eidintai, taip pat pratęsime mūsų pokalbį. Dabar labai trumpa pauzė, likite įsijungę laidą Nauja diena ir mes toliau nagrinėsime steigiamojo Seimo sukakties ir jo atsiradimo, kūrimosi parlamentarizmo tradicijų Lietuvoje temą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.